Sveiki visi. Šiandien jūs noriu supažindinti su Austrijos kompanijos Avilo įrenginiu, kuris yra skirtas tiek elektromobilių, tiek ir hibridinių automobilių aukštos įtampos akumuliatorių patikrai. Tai yra, jis leidžia sužinoti, kiek procentų yra likę akumuliatoriuje. Šis įrenginys labai pravers tiem, kas nori nusipirkti naudotą elektromobilį. Kaip žinote, gali pasitaikyti ir nesąžiningų pardavėjų, kurie prieš perkant gali nuresetinti akumuliatorių ir jūs pamanysite, kad jis yra geras, grįšite, pasivažinėsite ir labai nusivilsite, nes nuvažiuojamų kilometrų bus ne tiek ir daug. Tai kad taip neatsitiktų, rekomenduoju štai šį įrenginį. Vien šio įrenginio neužteks patikrinti akumuliatoriui, jį reikia prijungti, prisiregistruoti jų sistemoje ir važiuojant automobilį siunčia duomenis pastoviai į jų serverius. Šiaip jo naudotis nėra sunku. Aš parodysiu, kaip tai vyksta. Štai turime patį įrenginį su OBD jungtimi. Čia yra keletas laidų. Tai šį jungsime automobilyje į OBD lizdą, kitą pusę į šį įrenginį ir reikės važiuoti. Pagrindinės sąlygos, norint atlikti testuką, yra šios. Reikia visų pirma elektromobilį įkrauti iki 100%, ką dabar ir darau. Ir reikės išvažinėti iki maždaug 10–5%. Taip pat viena iš sąlygų yra, negali akumuliatorius būti labai karštas, tai kadangi dabar yra Lietuvoje tokia karšta savaitė, dienomis laikosi apie 32 laipsnius, tai nežinau, ar pavyks padaryti šį testuką. Prieš tai dar nebandžiau, šis kartas bus pirmas. Kaip informavo gamintojas, tai aš būsiu pirmasis, kuris išbanda šį įrenginį Baltijos šalyse. Kai viską atliekate, per 2 dienas kompanija atsiunčia jums sertifikatą, jame bus surašyta tam tikra informacija, taip pat kiek yra ir akumuliatoriaus likutis. Tai pabandysiu dabar parodyti, kaipgi reikia naudoti šį įrenginį. Na, laikas prijungti įrenginį. Taip, išsitraukime vis. Laidas ilgas tam, kad jūs galėtumėte įrenginį patogiai kažkur pasidėti, nes kaip matėte, jis yra pakankamai nemažas, tai jeigu įkištumėte taip, būtų nelabai patogu važiuoti. Taip, prijungsime. Kaip minėjau, bandau jį pirmą kartą, tai gali ne viskas gerai gautis. Taip, prijungiame čia, prijungiame čia. Opa. Ir pasidedam, kur norim. Galim čia per viršų, galim. Gal aš pasidėsiu čia į galą. Štai atėjo SMS'as. Spaudžiame. Na va, rodo. Sveiki, Nerijau. Sveiki, atvykę į testą. Rodo automobilį. Rodo mano numerį. Na ir pradedam. Taigi, prašom patikrinti ir 100% įkrautą. Dar kartą patikrinam. Taip, 100%. Sudarysiu duris, kad nepipsėtų. Taip, prijunkite įrenginį, prijungtą. Ir įjunkite įjungtą, viskas gerai. Čia, jeigu nerandate, galite pasižiūrėti, kur yra maždaug OBD jungtis. Spaudžiame toliau. Dabar palaukime, kol atsiras. Štai, viskas pavyko. Spaudžiame toliau.
Na ir pagrindinis reikalavimas, kad reikia išvažiuoti iki mažiau kaip 10% ir neišjungti važiuojant. Jeigu gerai atsimenu, taisyklėse skaičiau, kad galima padaryti vieną pertrauką iki 90 minučių. Na, čia liečia tuos elektromobilius, kurių labai dideli akumuliatoriai. Su lifuku aš greit išvažinėsiu. Dar kaip tik norėsiu padaryti keletą testukų, pasižiūrėti, ar kiekvienu atveju parodys tą patį procentą. Tai yra, vienu atveju dabar važiuosiu greitkelyje, greitai. Kitą dieną pabandysiu mieste pasivažinėti lietai ir pažiūrėsime, ar tie rezultatai bus tokie pat, ar skirsis. Taip, supratau. Pradedame testą. Rodo, kad galėsiu nuvažiuoti 186 km. Be kondicionieriaus čia. Laukia šiuo metu 25 laipsniai. Važiuojant gauname žinutę, kad jau galime sustabdyti testą. Su 10% likučiu nuvažiuota 100 km. Štai, well done. Nieko nereikia spausti, automatiškai parašo, kad sertifikatas bus atsiųstas per 24 valandas. Tai štai koks paprastas testukas. Tai reikėjo tik prijungti įrangą ir išvažinėti kilometrus. Dabar teliko sulaukti sertifikato. Šio testuko kaina yra apie 180 eurų. Iš pradžių gali atrodyti, kad nemaža, bet pagalvokite, jeigu nusipirksite katę maišę ir paskui reikės keisti akumuliatorių, tai sumokėsite žymiai brangiau. Na, o dabar beliko sulaukti sertifikato. Paskui kitą dieną išbandysiu kitokiomis sąlygomis ir pažiūrėsime, ar parodys identišką rezultatą. Noriu patikrinti tai, nes galbūt vienu metu tikrinant parodys, tarkime, 90%, o kitu metu kokie 80%, tai kad nebūtų tokio dalyko ir darau šios bandymus. Na ir pats laikas rezultatams. Iš viso bandžiau 3 kartus su tuo pačiu 30 kWh Nissan Leaf'u. Realiai tai būtų užtekę ir vieno važiavimo, bet kaip minėjau, norėjau pažiūrėti, ar per kelis bandymus nebus didelio skirtumo rezultatuose. Pirmasis važiavimas vyko greitkelyje maždaug 120 km per valandą pastoviu greičiu, antrajame važiavau jau lėčiau apie 90 km per valandą užmiestyje, taip pat buvo ir ilgų sustojimų bei važiavimo mieste. Trečiasis važiavimas vyko jau po 2 savaičių ir buvo pats greičiausias. Vidutinis greitis turbūt buvo apie 130 km per valandą. Kaip matote, kur važiavau 120 km per valandą greičiu, tai likutis yra 82%. Kur buvo ramesnis važiavimas ir daugiau ilgų sustojimų – 85%, o kur didžiausias greitis – 82%. Kodėl ne visi rezultatai vienodi? Tiksliai nežinau, bet gamintojas galutiniam rezultatui duoda 3% paklaidą. Tai tie 3% kaip ir paaiškintų šį skirtumą. Kitas dalykas turbūt yra tas, kad kardinaliai skiriasi pats važiavimas. Jeigu pirmoju atveju išvažinėjau per maždaug 1,5 valandos, tai antroju atveju išvažinėjimui prireikė net 10 valandų. Manau, kad toks didelis laiko ir apkrovos skirtumas, per kurį iškraunamas akumuliatorius, taip pat turi turėti įtakos rezultatams. Tai šiam kartui tiek apie elektromobilių testavimo įrangą iš Avilo kompanijos. Jeigu turite klausimų, drąsiai klauskite.